Sveiki, mėlyjei Devijos draugai, prenumeratoriai ir svečiai. Šiandien jūsų dėmesio ir įvertinimo laukia žadėti. Labai skanus brizoliai su marinuotais agurkais ir ypatinga užtepėlė. Tai puikiai idėja tiek pusryčiams, tiek pietums, tiek vakarieniai, tiek ir svečiui pavaišinti. Brizoliai skanus vieni, o ir su padažu niekas neišbrokuos. Keturiems brizoliams mes naudosime kiaulienos ar kitokį faršą, tarkuotą kietą sūrį, pieną, marinuotus ar raugintus agurkelius, grietinę, česnaką, augalinį aliejų, maltus juoduosius pipiriukus ir druskytę pagal skonį. Taip pat mums prireiks pundelio petražolių ir keturių kiaušinių, kaipgi be jų. Visi produktų kiekiai nurodyti recepte. Pundelį petražolių susmulkiname ir paskaniname per presą išspaustu ar smulkiai sukapotu česnaku. Česnakas naudojamas pagal kiekvieno mūsų skonį. Mėgstantis česnaką gali jo naudoti daugiau, o nemėgstantis, na tai nors vieną skiltelį. Jei pergyvenate dėl nemalonaus kvapo privalgius česnako, tai naudokite džiovinto česnako granules. Taip pat pagal skonį į užtepėlę keliauja druskytė ir malti juodieji pipiriukai. Na ir viską gerai sumaišome su grietine ir paliekame laukti savo eilės. Tegul susimaišo skoniai. Marinuotus ar raugintus agurkus supjaustome šiaudeliais, riekelėmis ar kubeliais, žodžiu neturi reikšmės. Kaip jau jūs supratote, raktinis žodis – supjaustome. Kiaušinius skaniname druskytį ir maltais juodaisiais pipiriukais ir permaišome su pienu. Maišome, kol masė taps vientisa, smarkiai suplakti nereikia. Įkaitintą keptuvę patepame aliejumi ir iškepame 4 kiaušinių blynus. Tai nėra labai lengva, ypač kai reikia apversti. O kas sakė, kad brizoliai tai lengvai pagaminamas patiekalas? Žodžiu, apkepus vienai pusiai, tai vyksta ant vidutinio kaitrumo apie 3-4 minutės. Blyną apverčiame labai atsargiai ir leidžiam kepti dar porą minučių. Šiandien sužinojau, kad višta yra vienas iš pirmųjų naminių gyvūnų. Na, o dabar šiek tiek apie kiaušinius. Jei pamiršote, ar šaldytuve virtas kiaušinis ar žalias, kas man neretai pasitaiko, pasukite jį ant stalo. Jei kiaušinis sukasi sunkiai, vadinasi jis yra virtas, o jei lengvai – žalias. Jei suabejojome kiaušinio šviežumu, panardinkime jį į stiklinę su vandeniu. Jei kiaušinis nuskendo, tai jis šviežias, o jei pakyla į paviršių ir pluduriuoja, galime drąsiai išmesti lauk. Ar tikite, kad tiek rudi, tiek balti kiaušiniai turi vienodą maistinę vertę? Aš iki šiol galvojau, kad ne. Ar girdėjote, kad kiaušiniai yra vienas vertingiausių maisto produktų, kuriuose yra labai nemažai mums reikalingų medžiagų, o kiaušinių baltymai yra vertingiausi iš visų maisto produktų baltymų, ir jų mūsų organizmas įsisavina net 98%. Suvalgius vieną kiaušinį gauname apie 40% dienos normos vitamino B12 ir pagrindinių amino rūgščių, bei apie 20% fosforo, cinko, seleno ir vitamino B2. O kad mūsų netikėtai neužkluptų salmoneliozė, prieš vartojimą kiaušinius reikia labai švariai nuplauti. Aš tai darau su soda. O nuplovus kiaušinius visada reikia labai gerai nusiplauti rankas su muilu. Žinau, kad kai kas plauna kiaušinius prieš sudėdamas į šaldytuvą, bet aš to nerekomenduočiau, nes tada labai sutrumpėja kiaušinių laikymo terminas. Karti patirtis. Jei manote, kad ši informacija jums buvo įdomi ir naudinga, tiesiog komentaruose padėkite tiek pliusiukų, kiek naujo sužinojote. Žodžiu, vieną kiaušinį per dieną reikėtų suvalgyti, ką mes šiandien ir padarysime. Man beplepant vargais negalais, šiaip taip iškepė 3 kiaušinių blynai. Štai jau ir paskutinis. Belieka atversti.
palaukti dar kelias minutes ir formuosime brizolius. Tik prieš tai reikės pasiruošti faršą. Mėsytę skaniname druska ir maltais juodaisiais pipiriukais. Jei faršas labai sausas, įpilame šiek tiek virinto vandens. Gerai perminkome ir atmušame, kad būtų vientisa masė. Faršą daliname į 4 lygias dalis ir kiekvieną kiaušinio blyną padengiame plonu faršo sluoksniu. Man tai patogiausia daryti valgomoju šaukštu. Ant faršo sluoksnio, plonu sluoksniu, tolygiai paskirstame užtepėlę. Uždedame šiek tiek marinuoto ar rauginto agurkėlių ir susukame. Kepimo formą patepame augaliniu aliejumi ir sudedame savo paruoštus šedevrus. Brizoliai – tai prancūzų virtuvės patiekalas, kurį šeimininkės mėgsta dėl paprasto paruošimo ir ekonomiškumo, nes tai puiki galimybė paįvairinti kasdieninį stalą. Mano šeima taip pat mėgsta brizolius, tik aš labai jau nemėgstu kepti tų kiaušinių blynų. Paruoštus brizolius pabarstome kietu tarkuotu sūriu. Uždengiame foliją ir išsiunčiame į orkaitę, įkaitintą iki 180 laipsnių, kur keps 25-30 minučių. Po to foliją reikia atidengti ir dar palikti orkaitėje 5-8 minutėms, kad lengvai paskrustų. Brizoliai iškepė ir štai tiek išsiskyrė sulčių. Mes valgysime brizolius be padažo, bet kas mėgsta su padažu, iš šio sultinio galima pagaminti labai skanų padažą. Tiesiog įdėkit grietinės ir pakepintų svogūnų su tarkuoto morkytėm. Ar su smulkinto česnako ir žalumynų. Žodžiu, nebijokite eksperimentuoti ir rasite savo tikrai skonį. Brizoliai – tai tikras skonio atradimas, minkšti ir sultingi. Gero apetito! Na, o jau rytoj jūsų dėmesio ir įvertinimo lauks dar vienas labai įdomus, skanus ir naudingas amerikietiškos virtuvės atradimas. Tai tikras skanumas smaližiams. Moliūgė iškeptas vaisių plovas su medumi. Gaminkime, ragaukime, vertinkime video receptus piršteliais ir rašykime savo nuomonę komentaruose. Ačiū, kad buvome kartu iki pabaigos. Iki.